Seimui liko vos vienas žingsnis iki kelio Rolandui Paksui kandidatuoti į prezidentus atvėrimo. Šiandien po svarstymo pritarta, kad per apkaltą nušalintas asmuo galėtų po 10 metų kandidatuoti į Seimo narius, taip pat į prezidentus. Galėtų būti skiriamas ministru ar ministru pirmininku. Tokio sprendimo esą reikalauja Europos žmogaus teisių teismas, nurodęs, kad visam gyvenimui uždrausti kandidatuoti negalima. Savo ruoštų opozicija registravo projektą, pagal kurį toks žmogus galėtų būti renkamas, tačiau tik ne į prezidentus. Šis siūlymas grąžintas tobulinti. Mes norėtume įgyvendinti žmogaus teisių teismo sprendimą, kuris vilkinamas turbūt jau čia eilę metų ir manau, kad tą sprendimą reikėtų vieną kartą priimti galutinai. Mes nuosekliai balsavome už vadinamą Jurgio Razmos projektą, kuris paraidžiui realizuotų žmogaus teisių teismo sprendimą. Buvusiam prezidentui turi būti suteikta teisė kandidatuoti į Seimą ir duoti Seimo nario priesaiką. Tvarkoj, tokiu būdu įgyvendinamas Strasbūro teismo sprendimas. Atsirado kitas projektas, kuris įgavo kažkokį prioritetą, kad ne tik į Seimo narius, bet ir į prezidentus. Tai šitoje situacijoje manęs nejaudina užkulisiai, kas ten kokį interesą turi, mane jaudina, ar mes realizuojame žmogaus teisų sprendimą, ar dar padarome dar kažkokią papildomą dovanėlę. Jokių dovanėlių aš nemanau, kad reikia daryti. Dėl konstitucijos pataisų priėmimo Seimas balsuos 2 kartus, o tarp balsavimų turės būti padaryta 3 mėnesių pertrauka.